Stora katė gyveno pas mane, varlė, tera pap, čiki pap, bobų nėra, yra ranka, vienas žodis į minutę. Repas padarytas, reikia pasakyti, nes jei ne tai tave šiandien vakare, žmogau, tau sakau, valgyk daržoves, gerk vandeniuksą, kai nėra kokso. Ir bobus nespokso, klyju šituo ritmu, arba tave geriau jau, ryte prieš darbą, arba vakare po darbo, stora varlė, tris kartus iš eilės ryte ir penkis vakar, riebi katė, storas bachūras, Artūras prižiūrėtojas, Artūras trys rūros ir bordiūras, įkando gėlytei, suvalgė ją musė, vakar ją, o šiandien tave, ją arba tave, kažkas ryte, o gal vakar ją. Stora katė, riebi varlė, agurkas žalias,